Sveiki! Mes vėl grįžtame prie aliuminio virinimo temos. Ir jeigu savaime suprantama, aliuminis labai gražiai virinasi su tygu, truputuką egzotiškiau yra aliuminį virinti pusautomačiu, tai šiandien mes virinsim aliuminiu glaistytais elektrodais. O ką mes šiandien virinsim? Iš mūsų draugo Deivido gavom šio seno, sudrožto, sulaužyto paspirtuko aliumininį rėmą. Ir šitą rėmą mes suvirinsime su elektrodais. Tam tikslui mums yra reikalingi aliuminiui virinti skirti elektrodai. Šiuo atveju pas mus yra Lincoln Electric aliuminis silicis 5. 3,2 mm glaistyti aliuminio elektrodai. Taip pat mūsų draugų Stokerio mums paskolintas aparatas Schweisskraft. Tai yra galingas 3 fazių elektrodinis aparatas. Mes jau vieną laidą apie jį darėm, šiandien mes išbandysim jį būtent su aliuminio elektrodais. Mano turimi elektrodai yra 3,2 mm storio ir gamintojas šiam storiui rekomenduoja pasirinkti srovę nuo 70 iki 120 amperų. Tikriausiai šį paspirtuką būtų geriausia virinti su plonesniu elektrodu, tačiau yra kas yra, tai aš pasirinksiu šiam elektrodui skirtą žemesnę ribą, tai yra aparatą susireguliuosiu ties 70 amperų riba. Kaip minėjau, srovę pasirenku 70 amperų. Hot startas, tai yra funkcija palengvinanti lanko užsidegimą, elektrodo uždegimą. Kiek pamenu, elektrodas užsidegdavo ganėtinai sunkiai, tai aš hot startą pasirinksiu galbūt ties pusę, galbūt net truputuką daugiau, kad man lengviau užsidegtų. Ir arc force'as, tai yra funkcija, kuri neleidžia elektrodui prilipti. Na, irgi, sakykime, pasirinkime ją ties vidurinę poziciją, kad, na, dėl viso pikto priglaudus arčiau elektrodą jisai man neprikiptų. Gerai, 70 amperų. Važiuojam. Dar yra viena, senai kaip ir žinoma problema. Na, jeigu kas virina rutilo elektrodais, tai yra mažiau. Mes galim pakartotinai lanką uždeginėti labai lengvai. Su bazinio glaisto elektrodais jau man reikia visada glaistą truputuką prieš pakartotinų uždegimą nusidaužyti. Tai šiuo atveju man pilnai su glaistu užsilydo elektrodo galas ir reikėtų išsitraukti ir kiekvieną kartą vėl gerai apsinuoginti elektrodo galiuką, statau į laikiklį ir galime tęsti darbą toliau. Siūlių gavome įvairių. Pripažinkim, kad elektrodai nėra mano mėgstamiausias suvirinimo būdas. Ir ką mes čia turim? Didžiausia srovė, mūsų pasirinkta 70 amperų, apie ką kalbėjom pradžioj, skylės, na, viskas aišku, mažinom srovę. Nepamenu, iki šiam 560 pradėjo formuotis visai neblogos ir padorios siūlės. Jeigu ilgiau pasitiniravus, jau galima būtų kažką gauti visai nieko. Ir galbūt netgi susiremontuoti šitą paspirtuką galimai. Mažinant toliau srovę iki 50 amperų, faktas, elektrodas degė labai prastai 3,2 ir pradėjo formuotis, na, tokie kupstai, kauburiai, kaip čia juos pavadinti, tai yra nepralydytas visiškai aliuminis. Pripažinkim, kad šis nuostabus 3 fazių suvirinimo aparatas ir
puikūs Lincolno 3,2 mm elektrodai visgi yra skirti storom aliuminio konstrukcijom virinti ir jas remontuoti. Na, o paspirtukui, aišku, reikėtų pasirinkti tikriausiai Tigą. Šį kartą tiek, iki susimatymo.